Pažymių knygelė. Vėl dvejetas. Nauji mūsų specialaus korespondento Murzilkos nuotykiai. Telegrama žaibas. Prašom skubiai sužinoti, kodėl ir už ką berniukas iš garsaus Rešetnikovo paveikslo gavo dvejetą. Vėl dvejetas. Taip. Šalia pašto gatvės. Nerūkyti. Paveikslų galerija. Paveikslų. Paveikslų galerija. Pirmin. Kasa. Nedirbame. Pavėlavom. Tu gerasi šaunuolį.
kodėl pas mus atvykai? Ieško paveikslo vėl dvejetas. Gal jūs žinote, kur jis kabo? Dvejetas? Ne, apie dvejetą neteko girdėti. Gal tau trejeto reikia? Jis kabo štai ant tos sienos. Ne, ne, dėkuoju. Man reikia tik dvejeto. Gal apie jį žino mieloji Alionuška? Gal išmintingoji Vasilisa mums padės? Kaltas. Padėk mums. Palauk, Ivanuška. Reikia Murzilkai padėti. Yra margajame pasaulyje toks paveikslas. O kelias į ten netolimas. Pilkasis vilkas greitai tave ten nugabens. Nulipk, Ivanai. Mes pėstute nueisime. Jau tiek metų jojam. Sėsk, garbusis Murzilka. Sveiki. Vėl dvejetas. Dvejetokininkas, dvejetokininkas. Kas tu? Kolė, už ką dvejetą gavai? Už geografiją. Tai neteisingai. Supranti? Sako, nemoku naudoti žemėlapių. O tu moki? Žinoma. Duok man savo geografijos atlasą. Atlasą? Prašom. Štai jis. Atlasą. Tuojau. Tuojau. Tiek to. Minutėlę. Prašau paskolinti gaublį. Ačiū. Dabar patikrinsim tavo žinias. Ar patinka keliauti? Žinoma, patinka. Kur dabar norėtum patekti? Į šiltus kraštus. Į pusiaują. Pusiaujas. Ką ten veiktum? Vartyčiausi ant smėliuko ir puikiai įdegčiau. Pirmas, toliau. Įsibėgėjęs, tikrai nušokčiau. Ir plaukėčiau. Antras. Toliau. Aš suvalgyčiau 5 porcijas ledų. Ne. 10 porcijų.
Tai trečias. Nu? Gerai. Pakažai. Parodyk man pusiaują gaublyje. Štai. Tu tikrai įsitikinęs, kad čia karšta? Taip. Vadinasi, čia įsipildys visi trys tavo norai? Atsižvelgdamas į klimato sąlygas, aš... Ką darai? Nusirengsiu. Nekarksėk. Kam? Nereikia. Kaip kam? Juk sausio mėnesį pusiaujį atvyro 50 laipsnių karštis. Tikra tiesa, bet ir dar sako, kad aš nemoku geografijos. Kągi, dabar keliausime, jeigu tu pasiruošęs. Gal norėtum pasiimti paltą? Iškart matyti, kad ne aš, o tu nemoki geografijos. Na, na, suk, gaublį. Prašau. Sveiki, aš golfo srovė. Šilta srovė. Džiaukitės, kad jūs užtikau šiuose Arkties vandenyse. Girdėjai, Arkties vandenyse, tu neteisingai gaublyje parodėjai pusiaują. Grįžkime, kol dar nevėlu. Šiltų srovių nebūna šaltose vandenyse, ji pati nemoka geografijos. Deja, mums nepakeliui. Aš suksiu čia. Kur nuplukdyti? Grįžkim. Jau pasirodė ledkalniai. Tenai, matau Egipto piramides. Šiaurės ašigalis. Ledai. Paplūdimys. Vandens temperatūra plius vienas laipsnis. Oro temperatūra 40 laipsnių šalčio. Na ir karštis. Kur mes? Iš paveikslo vėl dvejetas atsidūrėme ant saldainio popieriuko meška šiaurėje. Mes šiaurės ašigalyje. Nes jis ten norėjo patekti. Ne, jis norėjo į pusiaują. O gaublyje parodė šiaurės ašigalį. Ne, aš teisingai parodžiau. Tai pusiaujas. Ketinu čia kaitinti saulutėje. Įdegi. Pirmas. Parodžiau gaublyje aš pusiaujo žalumynus.
Ir patekai tu tiesiai į ledynus. Ne, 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 aš į pusiaują, aš patekau į pietus. Ne, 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 tu suklydai, šalis sukeitės vietom. Ir vėl tai tu už suolo sėdėjai daug, daug kartų. Draugauti su žemėlapiu netroškai tu nei karto. Lėktuvais, autobusais keliauji po pasaulį. Ir pamiršai tu seną gerą gaublį. Aš noriu plaukioti, nardyti vandenyje. Išgelbės tik stebuklas. Grįžkime. Tik pripažink, kad tu nusipelnėjai dvejeto. Ne, nenusipelniau. Panėrė. Antras. Vėl dvejetas. Ištark paskutinį norą. Aš suvalgysiu 10 porcijų ledų. Kavinė ledai. Žuvų taukai ypatingi. Trečias. Nereikia, nenoriu. Man nereikia jūsų meškos paslaugų. Dabar laikas namo. Taip. Ar vis dar manai, kad už geografiją dvejetą nenusipelniai? Nusipelniau, nusipelniau. Sprendlyvo. Dėkoju jums. Nenoriu į tą paveikslą. Aš pasitaisysiu. Būtinai gausiu penketą. Aš noriu į paveikslą. Vėl penketas. Deja, tokio paveikslo dar nėra. Bet kai gausi vieną penketą, paskui kitą, tokį paveikslą kas nors nutapys. Kaip? Štai taip. Žiūrėk. Bet tokio paveikslo kol kas dar nėra.